Labas maisto mylėtojai, labai smagu vėl sveikinti su jumis. Šiandien noriu jūs nukelti tailandietišką virtuvę ir jos skonius. Gaminsiu nacionalinį tailandiečių patiekalą patai, kuris populiarus visame pasaulyje. Gerai pagamintas šis patiekalas atitinka visas skonių natas, todėl nieko nelaukdami nusirašykite visus produktus, kurių jums reikės ir keliaukime į Tailandą. Pirmiausiai ryžių makaronus užpilame verdančiu vandenį ir paliekame 3 minučių. Makaronams išbrinkus nuplauname juos po šaltu vandeniu. Dabar susismulkiname imbierą, česnaką, riešutus ir svogūno laiškus. Į keptuvę pilame šlakelį aliejaus ir porą minučių apkepiname krevetes. Ant krevečių beriame svogūno laiškus, česnaką, imbierą, riešutus, pupelių daigus, truputėlį druskos, pipirų ir dar šiek tiek viską kartu pakepiname. Ant viršaus mušame porą kiaušinių, maišydami šiek tiek apkepame. Tuomet sudedame makaronus, supilame Santa Maria patai padažą ir maišome, kol viskas kartu sušyla. Patai patiekime su laimo skiltele. Nepamirštam užsiprenumeruoti kanalą. Taip pat paspauskite varpelį apačioje, taip pirmi sužinosite apie mano naujus įkeltus receptus. Visiems skanaus ir iki greito pasimatymo, čiau!